Kiekvienais metais aš girdžiu tą patį. Gintarai, ar dabar yra geras metas investuoti pinigus? Man atrodo, kad čia rinka įsipūtus, reikia galbūt palaukti. Dauguma investuotojų nori pagauti stebuklingą laikotarpį, kada rinka yra nuvažiavusi ir tik tuomet daryti investicijas. Tiesiog problema čia yra tame, jog tu nežinai, kiek rinka laiko dar važiuos į viršų iki tol, po kol jinai kažkiek pakris žemyn. Pavyzdžiui, jeigu tu paguglintum 2012 metų akcijų rinkos pervertinimas, tu pamatytum daugybę straipsnių ir daugybę informacijos, jog akcijų rinka bei fondai, kurie sudaryti iš akcijų, yra pervertinti ir dabar jų pirkti neapsimoka. Mes kartu su komanda galime pasiūlyti žmonėms aiškius sprendimus, kad turėtum jų daugiau tiek dabar, tiek ateityje.